Pradžioje Dievas sukūrė dangų ir žemę. O žemė buvo padrika ir dyka. Tamsa gaubė bedugnę ir dvasė iš Dievo dvelkė viršum vandenų. Tuomet Dievas tarė, tebūna šviesa. Ir šviesa pasidarė. Tuomet Dievas tarė, padarykime žmogų pagal mūsų paveikslą ir panašumą. Te valdo jie ir jūros žuvis, ir padangių sparnuočius, ir galvijus, ir visus laukinės žemės gyvulius, ir visus žemėje šliaužiojančius roplius. Dievas sukūrė žmogų pagal savo paveikslą. Pagal savo paveikslą sukūrė jį, kaip vyrą ir moterį sukūrė juos. Dievas juos palaimino, tardamas, būkite vaisingi ir dauginkitės, pripildykite žemę ir valdykite ją. Thank you.
Tuomet Dievas tarė Nojui ir su juo buvusiems sūnums: štai aš sudarau savo sandorą su jumis ir jūsų būsimais palikuonimis, su visais gyvūnais esančiais su jumis, paukščiais, galvijais ir su visais su jumis buvusiais žemės gyvuliais, kurie tik išėjo iš arkos. Aš palaikysiu savo sandorą su jumis. Niekad daugiau visi marieji gyvūnai nebus tvano vandenų išnaikinti, niekad daugiau nebus tvano žemėj niokoti. Ir šis bus ženklas, kurį aš duodu visiems amžiams, mano sandoros tarp manęs ir jūsų, bei visų su jumis esančių gyvūnų. Savo lanką padėjau į debesis, ir jis bus ženklas sandoros tarp manęs ir žemės. Dievas palaimino Nojų bei su juos buvusius sūnus ir jiems tarė: būkite vaisingi ir dauginkitės, pripildykite žemę. Aš pats tariu: nebijok, Abramai, aš esu tavo skydas. Tavo atpildas bus labai didelis. Tavo paveldėtojas gims iš tavęs paties. Pažvelk į dangų ir suskaityk žvaigždes, jei gali jas suskaityti. Taip gausus bus tavo palikuonis. Abramas patikėjo Viešpačiu, ir tai jam Viešpats įskaitė teisumu. Kai Abramas buvo 99 metų, Viešpats pasirodė jam ir tarė: aš esu Dievas visagalis. Eik mano keliu ir būk be priekaištų. Aš padarysiu sandorą tarp savęs ir tavęs. Padarysiu tave be galo gausingą. Tu būsi daugybės tautų protėvis. Daugiau nebūsi vadinamas Abramu, bet tavo vardas bus Abraomas,
nes padariau tave daugybės tautų tėvų. Aš duosiu tau ir tavo palikuonims po tavęs visą Kanano kraštą, kaip amžiną nuosavybę. Aš būsiu jų dievas. Aš tikrai laiminsiu tave ir padarysiu tavo palikuonis tokius gausius, kaip dangaus žvaigždės ir pajūrio smiltys. Visos tautos žemėje ras savo palaiminimą per tavo palikuonis, nes tu buvai klusnus mano balsui. Tuomet Dievas tarė Mozei: aš esu, kuris esu, Viešpats jūsų protėvių, Abraomo Dievas, Izaoko Dievas ir Jokūbo Dievas. Šis bus mano vardas per amžius, šiuo vardu manęs šauksis visos kartos. Tada Dievas ištarė visus šiuos žodžius: aš esu Viešpats, tavo Dievas, kuris išvedžiau tave iš Egipto žemės, iš vergijos namų. Neturėsi kitų dievų, tik tai mane, nes aš Viešpats, tavo Dievas, esu pavydus Dievas, skiriantis bausmę už tėvų kaltę vaikams, trečiajai ir ketvirtajai kartai tų, kurie mane atmeta, bet rodantis ištikimą meilę iki tūkstantosios kartos tiems, kurie mane myli ir laikosi mano įsakymų. Nenaudosi piktam Viešpaties savo Dievo vardo. Atsimink, kad švestum šabo dieną. Šešias dienas triūsi ir dirbsi visus savo darbus, bet septintoji diena yra Viešpaties, tavo Dievo šabas. Gerb savo tėvą ir motiną, kad ilgai gyventumėj krašte, kurį Viešpats tavo Dievas tau skiria.
nežudysi, nesvetimausi, nevauksi, neliudysi melagingai prieš savo artimą, negeisi savo artimo namų, negeisi savo artimo žmonos, ar vergo, ar vergės, ar jaučio, ar asilo, ar bet ko, kas priklauso tavo artimui. Klausykis, Izraeli, Viešpats yra mūsų Dievas, vien tik Viešpats. Mylėsi Viešpatį savo Dievą visa širdimi, visa siela ir visomis jėgomis. Paimk į širdį šiuos žodžius, kuriuos tau šiandien įsakau. Įdėk juos savo vaikams, kartok juos, kai esi namie ir kai keliauji, kai guliesi ir kai keliesi. Prisirišk juos kaip ženklą ant rankos, tebūna jie kaip žymė tau ant kaktos. Užrašyk juos ant durų staktų savo namuose ir ant vartų. Jei laikysitės šių įsakų, juos ištikimai vykdydami, Viešpats tavo Dievas ištikimai laikysis su tavimi sandoros, kurią prisiekė tavo protėviams. Mylės tave, laimins tave ir padaugins tave. O šitokia yra sandora, kurią sudarysiu su Izraelio namais atėjus toms dienoms. Tai Viešpatės žodis. Įdėksiu jiems savo įstatymą, jį rašysiu jiems į širdį. Tada aš būsiu jų Dievas ir jie bus mano tauta. Ir nebereikės bičiuliai raginti savo bičiuliai, ar broliui savo broliui, pažinkit Viešpatį. Visi,
maži ir dideli, pažins mane, nes jų kaltes atleisiu ir jų nuodėmes daugiau nebeatminsiu. Šviesa, kuri apšviečia kiekvieną žmogų ir ji atėjo į šį pasaulį. Jis buvo pasaulyje ir pasaulis per jį atsiradęs, bet pasaulis jo nepažino. Pas savuosius atėjo, o savieji jo nepriėmė. Visiems, kurie jį priėmė, jis davė galę tapti Dievo vaikais. Tiems, kurie tiki jo vardą, kurie ne iš kraujo ir ne iš kūno norų ir ne iš vyro norų, bet iš Dievo užgimę. Žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Mes regėjome jo šlovę, šlovę tėvo viengimio sūnaus, pilno malonės ir tiesos. Kaip įstatymas duotas per Mozę, taip tiesa ir malonė atėjo per Jėzų Kristų. Thank you.
Tuomet Petras, pakėlęs balsą, prabilo: klausykite, ką jums pasakysiu. Ta Jėzų Dievas prikėlė ir mes visi esame šito liudytojai. Dievo dešinės išaukštintas, jis gavo iš tėvo šventosios dvasios pažadą ir ją dabar išlieju. Jūs tai matote ir girdite. Čia išsipildė pranašo Joelio pasakyti žodžiai. Paskutinėmis dienomis, sako Dievas, aš kiekvienam kūnui išliesiu savosios dvasios. Tuomet jūsų sūnus ir jūsų dukteris pranašaus, jūsų jaunuoliai matys regėjimus, o jūsų seniai sapnuos sapnus. Taip pat ir savo tarnams bei tarnaitėms aš išliesiu savosios dvasios ir jie pranašaus. Ir kiekvienas, kuris šauksis viešpaties vardo, bus išgelbėtas.